Tai ačiū, kad atėjęs. Turbūt visi tikitės kažkokio mega stebuklą. Kad žodžiu, dabar aš per pusvalandį jūs paversiu žaidimų guru ir jūs iš tikrųjų išeisit ir kursit žaidimus ir žaidybinsit netgi savo nuėjimą iki automobilio ir taip toliau. Bet dėja turiu jūs nuvilti. Stebuklas neįvyks. Tai yra, jūs gal šiek tiek smagiai praleisit laiką ir kiekvienas gal gaus kažkokių idėjų ir minčių, ką galėtų toliau daryti. Dabar klausimas, kiek čia yra žmonių, kurie yra šitos srities, pavadinkime, asai. Na, bent jau, nu va čia sėdi kolegė, kuri turbūt gerai išmano reikalą. Ne? Gal visi tiesiog buvom anksčiau asais, taigi visi žaidė. Ne, bet aš turiu omeny žaidybos, žaidybinimo srityje dirbat ar darot kažkokius produktus, nei vienas nedirbat. Kas visiškai nesusijęs. Kas visiškai nesusijęs. Jaučiuosi geriau. Jaučiuosi geriau. Tai tvarkoju, pirmas pusvalandis bus mano monologas, antras pusvalandis bus jūsų dialogas. Žodžiu, turėsim tokį tembę, aš jums pabėriau legų, jūs galite jos drąsiai barškinti ir dėlioti, jei kam trūksta detalių, galite pasimti, čia dėžė stovi. Galite tikrai imti ir kažką ten maigyti rankose, daryti, šiaip veikia jūsų smegenis nuo to tik tai. Tai tas nėra blogai, sakykim. Taip kad drąsiai galite pasimti, kas nori, šachmatais galite sužaisti partiją, geriečiai prieš blogiečius. Irgi jie ten padėti, gali ramiai, sakykim, tai daryti. Tvarkoj. Tai, žodžiu, aš trumpai perbėgsiu bendrai apie žaidimus ir duosiu jums praktinę užduotį sukurti, sužaidybinti labai paprastą gyvenimišką situaciją. Tiksliau, aš jums leisiu pasirinkti, kurią situaciją jūs norit. Praeitai grupiai tiesiog daviau tą situaciją ir jie buvo ne visai patenkinti. Tai jums duosiu pasirinkti arba tokią, arba kitokią. Tai tie, kas nežino, trumpai priminsiu, kas yra ta žaidyba. Lietuviškas atitikmo gamification geriau būtų žaidyba. Nes man tai kaip vaidyba, kaip vadyba ir taip toliau, tai iš tikrųjų, sakykime, elementarus apibrėžimas, kas tai yra, tai tiesiog žaidimo kažkokių tai elementų perkelimas į mūsų realų gyvenimą. Pavyzdžiui, jeigu aš jums už kiekvieną įėjimą duočiau ten kažkokį tai ženkliuką, jūs esat naujokas šito kambario, arba jūs nuostabiai šiandien atrodot, jūs surinkot 100 taškų, nes 2 kartus nusišypsojot šitame kambaryje ir taip toliau. Bet mano tikslas iš tikrųjų būtų, kad jūs, sakykime, provokuotume tam tikrą elgseną, kad jūs gražiai elgtumėtės kambaryje, tai aš jums už gražų elgesį duočiau kažkokius ženkliukus. Tai galėtų atrodyti toks primityviausias dalykas. Dabar kas nėra tas žaidybinimas? Tai pirmiausia, tai jūs turbūt palikot planšetę. Užsižaidėt su planšetė. Tai va, tai nėra, sakykime, tas 3D pasaulis ar kažkokia tai super tobula grafika, kur mes tenai turim labai daug visokių ženkliukų, labai daug visokiausių taškų, visokiausių lygių, pasiekimų, energijų, mirčių ir visų kitų dalykų. Tai nėra tai visgi. Toliau nėra žaidimai darbo vietoje, kad ir kaip mes norėtumėm paefektyvinti darbo vietas, visgi žaidybinimas nėra žmonių, sakykim, sudominimas darbu. Tai irgi viena iš tų klaidų, kai dažnai sako, ai, žmonės net darbe neefektyviai dirba, padarom jiems žaidimuką ir staiga jie visi pradėjo žaisti ir nuostabiai dirbti. Tai, na, nėra visai tikslu. Toliau, tai nėra toksai tiesmukas naudojimas versle, kaip žino, čia Monopolį turėjo McDonald's padaręs, ten pasiemi padėklą, jame McDonald's Monopolis, tu valgai hamburgerį ir žaidi Monopolį. Tai iš principo tiesiog monopolis. Monopolis įdėtas, va jeigu aš čia dabar atnešiu į monopolį ir sakysiu, gamifikacijos kursas tai yra monopolio žaidimas. Čia užrašyčiau kokį nors žaidimų firmas arba ten sugalvok naują žaidimą ar ten taip toliau. Tai irgi nėra tas toks tiesmukas dalykas. Na ir aišku, tai nėra marketingų vartotojų pritraukimui skirtas dalykas. Ir būtent kas dar labiau svarbu, tai nėra tik taškai, ženkliukai, lyderių lentelės, ką mes dažnai matom. Ir, sakykime, šiai dienai už tai šitas dalykas yra taip nuvertintas būtent dėl va šitų dalykų. Atrodo, tu gausi ženkliuką, gausi 100 taškų,
taurė kažkokia nupiešta, dažniausiai auksinė, geltona ir taip toliau. Ir tai jau va, kaip žmogus norės tą daryti. Visgi mano manimo reikėtų daugiau kreipti į elgesį, į norą, į vidinį susidomėjimą kažką daryti. Žaidžiat jūs kas nors Foursquare? Čekinatės? Kas tas yra, tai jūs skipinkit šitą klausimą, tie, kas žaidžia, kodėl jūs jį žaidžiat? Lenktyniaujat su draugai. Nu ir kaip sekasi lenktyniauti? Lenktyniaujat, ne? Ir koks galutinis tikslas? Nes po savaitės taškai vėl nusirašo, tai ir vėl turi tenai stengtis ieškoti. Supratau, ir jūs iš tikrųjų ieškot va taip mieste tų vietų, kur va čia va to užsičekinti. Čia dar aš nebuvęs, ir tai, o ISM dabar užsičekinat? Nepamirškit. Tai galite antrą kartą gausi daugiau taškų. Tai, sakykime, dažnai viskas susiveda į tokį primityvų, čia yra blogas pavyzdys iš Samsungo produkto, kad va, jie sako, tu naršyk mūsų website'ų ir va, rink taškus kažkokius. Ir koks dabar skirtumas, kad ten kažkas turi 48 tūkstančius, tai reiškia jis daugiausia išnaršęs Samsungo puslapį. Tai, nu, gal ir neblogai. Gal ir neblogai, va, gavęs kažkokią palapinę, kažkokią papugėlę ir taip toliau. Tai šiaip iš tikrųjų visi šitie dalykai daugiau ar mažiau nėra gerai. Ir už tai jie šitą dalyką kaip gamifikacija nuvertino iki tokio, na, sakykime, pigaus taškiukų rinkimo reikalo. Ir pamiršo esminį dalyką, dėl ko mes žaidžiam, dėl ko mes norim įsitraukti tą procesą. Tai aš trumpai tiesiog apie pačius tuos žaidimus. Ir jeigu jūs, sakykime, jūs norėsit kažką sužaidybinti, vadinkim, taip toliau, tai turit užduoti labai paprastą klausimą. Kodėl žmonės žaidžia? Jūsų manimo. Kad būtų smagiau, linksmiau. Laiką praleidžia. Laiką praleidžia. Kad linksmiau, jūs sakėt, smagiau. Įdomu. Jo, jūs visus pasakėt dalykus iš tikrųjų. Va čia vat ir prasideda proceso esmė. Yra vienas iš tokių, sakykime, kodėl žaidžia, tai kai kurie nori pasiekti meistriškumą. Tai reiškia, jie nori būti tobuli kažkokioj srity, pasiekti maksimalų rezultatą. Ir čia nesvarbu, ką žaidžiate. Jeigu bėgiojat, pavyzdžiui, tai ar bėgiojat kas nors laisvalaikiu? Bėgiojat, o kiek daug bėgiojančių. Tai jūs nebėgiojat tam, kad bėgioti ir grynu oru kvėpuoti. Ko gero jūs norit pagerinti savo rezultatą. Aš netikiu, kad jūs metai iš metų bėga tik dėl to, kad ai, va, čia oras geras, čia paukščiukai čiulba. Ne, tai yra, kad jūs žiūrit tokiai, aš didinu tą meistriškumą ir mane vieni nori nubėgti greičiau, kiti nori nubėgti daugiau. Tai yra nesvarbu, bet iš principo jisai nori išugdyti savo meistriškumą. Tai bet kokį žaidimą žaidžiant mes iš tikrųjų norim išugdyti meistriškumą tam tikroje srityje. Toliau kažkas labai gerai paminėjo, iš neturėjimo ką veikti, taip tariant, kad nuimti stresą. Taip, tai irgi yra iš viena tokių priežasčių, dėl ko žmonės žaidžia ir dažniausiai žaidžia žaidimus, kurie yra visiškai beprasmiai, dažniausiai atlieka tą pačią funkciją, ten šaudo kažkokį paukščiuką, na, pavyzdžiui, Angry Birds yra visiškai streso nuėmimo žaidimas. Nu, kai kurie stengiasi ten pakilti ir būti kažkokia mega žvaigžde, bet kai pamato, kad jis yra ten koks nors milijoniniai vietoj pasaulyje, tai jis tada suvokia, kad iš tikrųjų jam dar daug reikia tobulėti. Tai va, toliau, kad gerai praleisti laiką, jūs paminėjote, tiesa, iš tikrųjų žmonės žaidžia, kad būtų smagu. Ir jeigu sužaidybinama tokia veikla, kad smagu, tai iš tikrųjų yra labai labai gerai. Tarkim, paimkite, jeigu nuvažiuotumėt kur nors į Bosniją, pavyzdžiui, ar į kokią kitą pietų šalį, ten dažniausia miesto aikštėje susirenka senukai ir mėto kokius nors kauliukus. Tai jie mėto kauliukus ne dėl to, kad jie nori laimėti ar dar kažką, tai o dėl to, kad jie iš tikrųjų šiaip leidžia laiką. Ten belia kaip mėto tuos, sakykim, kauliukus. Na ir ketvirtas yra, kad iš tikrųjų socializuotis. Tai čia ko gero vienas iš tų svarbiausių dalykų,
Tai yra noras iš tikrųjų bendrauti su tais pačiais žmonėm ir žaisti, nes tu žaisdamas žaidimą su kitu žmogum, tu iš tikrųjų juo pasitiki ir taip toliau. Tai va šitie esminiai dalykai, kurie sukuria tą varomąją jėgą, o po to taškiukai, bliniukai ir visi kiti elementai tik tai sudaro foną visiems šitiem dalykam. Ir dažnai, kai motyvacija meistriškumas, tai reikia atkreipti dėmesį, kokiame lygyje tu esi, nes iš tikrųjų visada žmogus pradeda kaip naujokas, nesvarbu, kokį žaidimą žaisit, futbolą, tenisą, bėgimą. Kažkada jūs, jeigu pradėjot bėgioti, jūs buvot naujokas, problemų sprendėjas, tai jisai tokioj pirminiai stadijoje tada nusprendžia, okei, čia aš dabar rimtai bėgiosiu ir pasikeisiu savo batelius, kadangi aš jau noriu rimtai bėgioti, jūs kaip ekspertas tada gerina savo laiką, na ir galų gale meistras jo niekas nepaveja ir panašiai. Na jau kai užlipa ant viršaus, tai jis tada pradeda kitus mokyti, jog okei, dabar bėgiot, aš jūs pamokysiu. Tai sakykim, tose skirtingose meistriškumo jūs galit brazdinti, ramiai. Čia kolega taip piktai jūs pažiūrėjo. Ar su pavydu, ar piktai taip tokį žvilgsnį numetė. Jo, man visiškai netrukdo, galit brazdinti. Ir, sakykim, vėlgi svarbu atkreipti, čia yra vienas tipas žaidėjų, gali būti kiti tipai žaidėjų. Vis tiek, kiekvienu atveju žmonės yra labai skirtingi ir jie turi tam tikrus, sakykime, motivatorius, dėl ko žaidžia. Nu, aš manau, kad jūs nebūsit čia žudikais šitam kambaryje, bet jie irgi yra neblogi, jie turi savo, sakykime, idėją. Tai dabar tyrinėtojas iš tikrųjų yra tas žmogus, kuris žaidžia žaidimą tam, kad pasakyti, žinai, aš radau kaip pereiti slaptą įėjimą kažkur tai. Ir aš čia dabar tokį parsisiunčiau japonų žaidimą iPad'inį, kur yra tokia knyga. Nematėt, vartoma knyga ir samurajus ten eina. Neteko girdėti indį toksai žaidimukas. Aš jį parsisiunčiau vaikui, kad pripratinti įskaityti knygas. Tai iš tikrųjų ten lankstosi tas, sakykime, toks 3D knygos, kur yra išsilenkę vaizdai, ten samurajus, graži muzika, nu labai gražus žaidimas. Bet mes su jo sunum žaidėm ir priėjom vieną vietą, kur mes nežinom, ką daryti. Ir mus labai sunervino. Nes mes iš tikrųjų nesam tyrinėtojai. Mums visiškai neįdomu, mes norim kuo greičiau pereiti visą tą ir pasižiūrėti, kaip jis įsilanksto. Tada mes nuėjom į internetą ir suradom veikėją, kuris atradęs jau yra, kaip pereiti tai. Bet aš įsivaizduoju, kiek valandų jisai bandė, nes ten tiesiog reikia tam tikrą melodiją varpeliai suskambinti. Bet tai reiškia, kiek kartų tu turi keturiais varpeliais bandyti suskambinti melodiją, kad atspėtum, jog tai reikia padaryti. Bet tik tai tas žmogus, kuris tyrinėtojas, jis iš tikrųjų gali zulinti, bandyti ir tada nueiti į YouTube ir įdėti savo video, žiūrėk, ko taip reikia daryti. Ir tokie žaidėjai, kaip aš ateinu, o jie, jisai surado, gerai. Nes man tai visiškai neįdomu tyrinėti, reiškia, aš nesu tas sakykim, žaidėjas. Toliau sėkėjai tai tie, kurie iš tikrųjų siekia laimėti, siekia konkurencinio pranašumo, labai bando, sakykim, tą tokį azartišką elementą ir jeigu jau jis pralaimėjo, tai ai, nu, neįdomu šitas žaidimas, daugiau aš nežaisiu. Man tiesiog nepavyko būti geriausiu ir aš čia daugiau nieko nedarysiu. Toliau yra taip vadinama socialis bendraujantis, tai iš tikrųjų svarbu visgi daugiau pabendrauti, negu pažaisti. Ir va šitas dalykas, jisai labai labai dažnai veikia labiausiai. Na ir žudikai, kaip minėjau, tai yra jie panašus į sekėjus, bet turi kažkas pralaimėti būtinai. Jie turi nugalėti kažką ir tas kažkas turi nusiristi kažkur žemyn, o jie išeiti kaip nugalėtojai ir toks yra jo tikslas. Tai kokiu jūsų manimu žaidėjų yra daugiausia? Šiaip yra iš tikrųjų bendraujančių. Toliau yra tyrinėtojai. Nu, čia procentai nesueina dėl to, kad vienas žmogus gali turėti keletą, sakykime, šitų formų. Bet dažniausiai pasitaiko 80% yra bendraujantis. Dėl to žaidžiami žaidimai. Toliau yra tie, kurie kažką bando atrasti. Ir siekėjai, ir žudikai yra mažiausias pasitaikantis. Tai yra, šiuo atveju mes kalbam apie ypač aktyvius žaidėjus, kurie jau tokie hardkoriniai žaidėjai, sėdi, siekia tikslo būtinai pakilti. O jūs įsivaizduokite, jeigu jūs norit kokiam, pavyzdžiui, paimkite kokį Clash of Clans, pavyzdžiui, tokį random dabar pasakiau žaidimą,
Ir ten jūs norit pakliūti į top viršūnę, tai kiek valandų jums reikia zulintis, kad jūs tenai apsistatytumėt savo kaimą, nugalėtumėt virtinę priešų ir taip toliau. Tai aišku, jūs galit pasiekti, bet, sakykime, tai tu negali tiesiog taip casual žaidėjas, nu, žaisdamas ten priebėgom pasiekti. Tai va, jūs, kai dabar kursit žaidimą, tai visgi turėkit omeny, kad bendraujantis ir tyrinėtojai, jie yra tie, kurie... Na, dominuoja. Dabar, jeigu apskritai domitės žaidimais ir šita visa idėja, tai jums vertėtų tikrai, kas dar neskaitė, paskaityti šitą knygutę, kuri, ko gero, yra žaidimų Biblija ir gan sena knyga, bet filosofiškai jinai yra viena iš tų tokių pirminių šaltinių. Tai yra viena iš pirmųjų knygų, kur filosofiškai tiesiog prisiminsit, homo ludens reiškia žaidžiantis žmogus. Yra Huizingos parašyta knyga, jis yra tiesiog Biblija žaidimo. Labai sena knyga, ir kurioje jis tiesiog aprašo, kodėl žmonės žaidžia ir taip toliau. Na ir jis ten sako tą žaidimo apibrėžimą, čia gan per ilgą, trumpai pasakysiu, kokius bruožus jis turi. Tai žaidimas pirmiausia yra laisva veikla. Žmogus negali per prievartą papulti žaidimą, jis pats nusprendžia, kad aš noriu prisijungti. Toliau jis yra atskirtas nuo realaus gyvenimo, dažnai tai būna sukurta kažkokia erdvė, kurioje tu reiškiasi, kurioje tu kaupi kažką. Žaidybinimas to yra geras, kad jisai sujungia šiek tiek realybę su ta erdvė, bet vis tiek tai yra tokia atskira erdvė. Toliau negali nuspėti iš anksto rezultato. Tai reiškia, pabaiga žaidimo yra nežinoma. Jeigu tu žinosi, kuo baigėsi žaidimas, tai, na, sakykime, jeigu tu visada žinosi, kad tu pralaimi žaidimą, tu niekada nežaisi. Na, įsivaizduokit, mes ateinam į Lietuvos ryto ten ar Žalgirio varžybas ir žinom, kad jie visada pralaimi. Ir tai mes ateisim ir žiūrėsim, nemanau, kad mes žiūrėsim. Aišku, gal tai gali būti tiesa, jie iš tikrųjų visada pralaimi, turbūt. Bet vis tiek mes tikimės, kad galbūt šį kartą neatspėsim pabaigos. Toliau yra neproduktyvus, tai yra nesukuriamos fizinės prekės ir daiktai. Tiesiog nu, veikla, kuri, nu, vat, jeigu jūs šaudot paukštelius kažkokius, nu, jūs, tai yra neproduktyvi veikla iš principo. Jūs tiesiog vat, ją atliekat. Yra taisyklės, kuriams visi paklūsta. Tai reiškia, jeigu tu pradėsi žaisti ne pagal taisyklės, tai ko gero nieko neišeis. Ir tu tiki, kad tai, kas yra, ir yra, tau atneša monopolio lentą, tau duoda ten 200 pinigėlių ir tu tiki, kad tu turi tik tiek, ir daugiau tu turėti negali, šiuo atveju negali pasimti iš banko 1000, tu turi laukti, kol apeisi ratą ir gauti kitą 1000 ir taip toliau. Tai yra, tu visiškai pasitiki tą kitą realybę, kuri yra ant lentos, sakykime. Dabar, kokiu būna žaidimu, tai dažniausiai pasitaiko konkurenciniai žaidimai, tai, kurie skirti kovai ir konkurencijai. Ir čia mes turim visą aibę tokių tradicinių žaidimų, dažniausiai sporto, tenisas, futbolas, pasimušimas. Tai yra, kai, sakykime, dalyvauja kaip asmenis arba komandos ir kur dalyviai turi lygias galimybės, na, pavyzdžiui, vat šachmatai stovi, kur tenai vidury kambario, tai yra, jūs prieš pradėdami žaisti turit lygias galimybės. Tai yra, pas vieną yra tiek pat figūrų ir pas kitą yra tiek pat figūrų. Ir klausimas, kas laimės, priklauso nuo praktikos ir treniruočių. Tai yra, jeigu jūs lankot šachmatų būrelį, tai ko gero jums seksis geriau žaisti. Jeigu jūs nuolatos žaidžia šachmatais, jums seksis geriau. Tai konkurencinių žaidimų esmė yra treniruotis. Ir jeigu jūs kursit kada nors konkurencinį kažkokį žaidimą, tai reikia įgalinti žmonės treniruotis, kad jie galėtų tai daryti. Toliau yra tie šanso žaidimai, tai šitie pasitaiko labai dažnai. Sakykime, jo žmonės irgi mėgsta labai, dažnai eina net ir žaidžia dienom naktim, ten va, aš kai ateinu į Akropolį, visada matau bėga šuniukai ir sėdi šanso žaidėjai ir ten žiūri į bėgančius šuniukus ir ten deda pinigėlius. Na, tai yra toks šanso žaidimas. Atspėsiu, neatspėsiu. Laimėtojai tiesiog labiau šypsusi fortūną ir jisai nieko padaryti negali. Kartais gali būti su abiem elementais, na pavyzdžiui, jūs galit žaisdami ten domino žaidimą, galit ištraukti ir galit pats strategiškai kažką tai dėlioti. Tai būna tų miksų. Vaikams šitie žaidimai yra visiškai neįdomus, tai yra suaugusių žaidimai, nes vaikai konkurencinių žaidimų ir šanso žaidimų nelabai mėgsta, jie iš tikrųjų mėgsta tos vadinamus simuliacinius žaidimus,
Tai yra, kai kopijuojamas tam tikras pasaulis. Sukuriama kažkokia tai visata. Aš esu gydytojas, tu esi ten koks nors ligonis, arba aš esu policininkas, tu esi kaubojas ir mes kovojam ir taip toliau. Ir vyksta tas visas, sakykim, žaidimas. Tai čia yra tie keli tipai, kurie daugiau mažiau, ai, dar yra vienas tipas, pamiršau, vadinami svaigulio žaidimai, tai, na, čia daugiau tokie etno žaidimai, kai kuriuose kultūrose, sakykim, yra mėgstama svaigulio žaidimai, na, šiuo atveju dervišas, jisai sukasi ilgai ir nuobodžiai, ir, sakykim, tai yra irgi vienas iš žaidimų, kitur yra kitokie žaidimai, na, iš principo jie susiję su tam tikra svaiginimosi, bet to tokio, ne, sakykime, fizinio svaiginimosi elementai. Supinės, pavyzdžiui, yra vertigo žaidimas. Jūs supatės ratuku, pavyzdžiui, jeigu ilgą laiką suktumėtės, tai kodėl jūs supatės? Dėl to, kad tai svaiginantis veiksmas ir vaikai mėgsta supti, sakykime, ant supinių, nes tai yra būtent šito pobūdžio žaidimai. Dabar, kokios yra tos savybės tų žaidimų, tai pirmas dalykas, na, gal aš šitą praleisiu, nes neturiu laiko. Gal eisiu tiesiai tada prie jūsų. Sakykime, tai jau sekundėlę. Peršoksiu. Beje, kai kurie žaidimai netgi jūs garantuotai pralaimėsit. Pavyzdys yra, sakykime, tetrio žaidimas. Tu garantuotai praloši. Bet vis tiek žmonės žaidžia, žinodami, kad jie tikrai praloš. Ir didžioji dalis tų žaidimų, netgi jis ir pripažintas geriausias visų laikų, nors jisai visada turi tą pačią pabaigą. Žmogus niekada nelaimi. Bet jis vis tiek jis žaidžia, tikėdamas, jis vis geriau sužais, bet iš tikrųjų niekada nelaimės. Ir čia įdomus yra dalykas, kad žmonėms iš principo nereikia laimėti, jiems reikia va to tokio jausmo, o gal aš dar geriau. Ir tas, va, kur aš rodžiau kalną, tai tetris yra klasikinis pavyzdys, tu plipi į kalną, nu tu jau ekspertas, nu jau tu meistras, nu lygtais va dar aukštyn ir kol galų gale iš tikrųjų. Beje, buvo vienas eksperimentas su tokiu senu žaidimu, gal vat jūs, nežinau, čia vyresni, kurie yra, aš tai parodysiu, jūs gal prisiminsit, tai jau sekundėlę, nu aš čia ne viską noriu rodyti. Neradau tos skaidrės, kur iš tų, kur kamuoliukas taip daužosi ir numušinėja, aš nežinau jo pavadinimo, bet pirmasis, kuris atsirado, pirmasis. Jo, ne tenisas, ten kitaip jis vadinosi, užmiršau dabar pavadinį. Jo, viršui, bet pats pirmasis. Tai vienas žmogus, jisai atliko eksperimentą, jis norėjo apgauti mašiną. Jis buvo žaidimų tyrinėtas ir jisai žaisdavo dienų dienom. Ir jis taip įvaldė tą lygį, kad jis perprato, jis tiesiog žinojo, kaip žais mašina. Tai yra, jis tiesiog jau žinojo, ką reikia daryti. Nes tas algoritmas, kuris buvo suprogramuotas, jisai kartodavos, jis nebuvo begalinis. Tai jis ant tiek žaidė, kad išmoko tą sakykime, kompiuterinį algoritmą. Ir ten parašė pakankamai įdomų straipsnį. Beje, gal aš jo bent pavardę pasakysiu. Va, šitas jo, breakoutas, Atario breakout vadinasi. Jo, Atari breakout ir David Sudnoff buvo. Aš nežinau, čia netaip ištariau, to aš jums parodysiu. Lyg tarp kitko, pasidomėkit, paguglinkit, pamatysit. Va, šitas veikėjas ir kaip jisai žaidė šitą žaidimą ir kokius jis parašė mokslinės išvadas. Tai yra, kaip perprasti būtent tą visą procesą. Beje, jeigu norit, aš galiu tą progą ir parodyti jums for fun originalo versiją, kaip jinai reklama atrodė, man atrodo. Ups. Jo. Jo, va čia originalo versija. Reklama. Tai va, jisai šitą žaidimą perprato.
Bet atkreipkit dėmesį, kokie visi laimingi, visa šeima ir tai buvo kurie metai. Ir kad mes sakom, va dabar čia visi sėdi prie kompiuterių. Pažiūrėkit, visa šeima maloniai sėdi, žaidžia kompiuterinį žaidimą ir taip toliau. Niekas nesako, kad technologijos čia nebendravimas žudo, kaip dabar čia visi atsisėdė prie iPad'ų. Tai buvo 80-metis ir iš tikrųjų žaidimas reiškia nebūtinai atsitraukimą, tai kaip tik gali būti bendradarbiavimas ir taip toliau. Tai, sakykime, šiai dienai va tokio suvokimo trūksta. Gerai, tai grįžtant prie žaidybinimo, keletas dalykų, ko aš iš jūsų irgi tikėsiuosi ir, sakykime, kokie elementai yra svarbus, tai pirmiausia, ta žaidimų mechanika, tai visi instrumentai, kurie reikalingi žaidžiant žaidimą, tai yra tiek taškai, tiek lygiai, taisyklės, ženkliukai, jeigu mėgsta dalinti, žmonių įtraukimas, beje, atkreipkit dėmesį šio laikiniai žaidimai planšetiniam kompiuteriam turi labai gerą tą vat, onboardingą. Tai yra, tau visada parodo, ką tu turi padaryti ir tada žaisk. Tai reiškia, kad jam labai greitai perduodamos taisyklės. Įvairūs iššūkiai, galvosūkiai, ką reikia padaryti, kad tu pasiektum tam tikrą dalyką. Vėlgi tai susiję ir su tam tikro sistemos supratimu, kaip veikia pat žaidimas ir panašiai. Nes dabar žmogus iš tikrųjų geba labai greitai perprasti tą veikimo sistemą. Na, čia pavyzdį analogiją galiu duoti su traukiniu. Jeigu važinėjot metro arba gyvenot ilgą laiką tose šalyse, kur yra metro, tai išsiugdėt ko gero tokį įgūdį, kad jeigu jums reikia persėsti kitą metro, ten kažkurioj stoteliai ir jūs visada ten važiuojat, tai jūs žinot, prie kurių durų jums reikia maždaug įlipti, kad po to išlipti ten, kur jums reikia, kad nereiktų eiti per visą metro, sakykim, stoti, o tiesiog įlipti ten. Tai reiškia, jūs perpratot metro sistemą, jūs perpratot žaidimo taisyklės, kur man reikia įlipti, kad aš greičiausiai išlipčiau. Dar prie mechanikos priskiriami kolekcionavimai, tai tie dalykai, jog žmonės iš tikrųjų mėgsta žaidimo metu rinkti, nesvarbu ką, ir dėlioti į vairias vietas ir panašiai. Ir iš to galima sukurti irgi pakankamai neblogus žaidimus vien tik išrinkimo. Ir didžioji dalis mechanikos paremta, tu nueik ten, surinkta, atkask tą, ten paslėpta tas ir taip toliau. Būtent kolekcionavimo elementas. Na ir visi, aišku, laukia to siurprizo ir netikėto malonumo. Tai žaidžia ir staiga žvaigždės ten. Tu atidarėjai kažkokį mega slaptą įėjimą ir visi staiga, juhu, aš atidariau mega slaptą įėjimą ir aš nežinojau, kad jis ten yra, bet aš tiesiog atidariau. Tai, sakykime, žaidimuose dažnai naudojamas yra būtent šitas efektas, kad žmogus žaidžia ir jau mato, kadangi ten jam paskaičiuoja, kas kažkiek laiko, kiek jam suteikti malonumą, tai vat būna, kad kažkiek taškų jam suteikiamas malonumas, jis vėl tada užsikrauna tos energijos. Na, o kitas svarbus elementas vadinama dinamika, tai būtent elgsena, reiškiniai, kurie vyksta žaidimo metu. Tai yra, kaip jis yra motyvuotas, ką jis turi padaryti, kokius patenkina, sakykime, tuos psichologinius poreikius. Kitaip tariant, kas atsitinka žaidžiant žaidimą. Tai yra, su kuo jam tenka susidurti, ką nugalėti ir kuo pasitenkinti, kokį statusą gauti ir taip toliau. Na, o estetika, kaip be būtų keista, tai yra emocinis turinys, tai nesusijęs su grožiu, čia irgi yra, sakykime, toks labai keistas vertimas, angliškai estetiks, bet turinys šito elemento yra būtent emocinis. Ir čia yra, sakykime, tiek iššūkis intelektui, kažkokie tai galvosūkiai, skatinimas ten pakvies 10 Facebooko draugų ir jūs visi kartu padarysit daugiau negu tu vienas. Šiuo atveju iš tikrųjų skatinama tą socialinį bendravimą, kai kur vaizduotė stimuliuojama ir panašiai, bei dažniausiai ta yra saviraiška. Tai va šitie elementai yra pagrindas žaidybinimui, būtent emocinė pusė, o visos tos detalės su taškais, su lygiais tiesiog įprasmina visą šitą reikalą. Tai dabar, kadangi aš savo pusvalandį jau ištaškiau, mano laikas baigėsi, deja turiu perleisti jums. Žodžiu, aš duosiu tokį paprastą, labai smulkiom raidėm, nepykit ant manęs, kad smulkios raidės, ne aš dariau, kopijavau iš interneto. Tai duosiu tokį jums kaip planingo toolsą. Iš tikrųjų, aš noriu, kad jūs sukurtumėt koncepciją, situaciją. Jūs galit pasirinkti kokiai. Aš jums duodu dvi galimybės. Arba sužaidybinti atliekų rūšiavimą,
Arba sukurti koncepciją, kuri traukia jaunimą į sveiką gyvenseną. Kurią nori, tą renkatis. Arba šiukšlės, arba jaunimo sveikatą. It's up to you. Kas jums arčiau širdies? Šiukšlės. Dabar taip. Dar dėmesio truputėlį. Jūs ant stalo turite spalvotus popierius. Jūs galite va čia vat yra senų žurnalų, klijuoti, statyti 3D modelius, jeigu norite. Lego visiems užteks. Naudokit tos popierius kaip koncepcijos plėtojimą, o pabaigoj surašykit savo idėją į šitą planelį, kurį aš duodu. Jame esmė yra keletas dalykų, tai yra mechanika, komponentai, dinamika, elgesys ir va šita dalis. Ten revenues cost ir platforma nėra esminės dalys. Esminės dalys būtent viduryje, tai yra visos, kurios susiję va čia su žaidimu. Ir čia, sakykime, jau pabaigoje jūs tai padarysit. Tai va, tai dabar jums sukurti, nežinau, jums parodyti dar, na, priminti šiukšlės. Čia yra šiukšlių, tai yra atliekų rūšiavimo, sužaidybinti patį procesą. Tai reiškia įtraukti žmonės rūšiuoti dėl to, kad jie įsitrauktų į žaidimą. Žaidimai gali būti bet kokie, aplikacijos, stalo žaidimai, fiziniai žaidimai, judesių žaidimai, kas tik nori, žaidimas plačiaja prasme. Nesifokusuokite į aplikaciją. Aplikacija nėra vien tik sužaidybinimo elementas. Tai yra dažniausia naudojama šiai dienai, bet nebūtinai pats efektyviausias. Jums svarbu, kas žaidėjai ir kokius tikslus norit pasiekti. Va čia vat yra svarbiausia. Ir kokius psichologinius elementus jūs pabrėžėt. Tai va, du dalykai. Galit rinktis iš šitų, galit rinktis iš šitų. Kaip jums patinka. Žodžiu, jūs tam turit pusvalandį ir tikiuosi turėsit inovatyvių koncepcijų, bent jau. Ne. Jeigu spėsim. Kelias minutės. Kaip? Tvarkojam. Jeigu kalbat apie žaidėjus, ne, tai čia daugiau vat, reikia kreipti dėmesį būtent į jų savybės. Vat, kaip ir parašyta, who our players, what are our players like, dažnia, ką jie mėgsta, kokios jos savybės, ko jie nori. Daugiau orientuotis, ne, pavyzdžiui, jaunimas. Nes jaunimas yra nu, per abstraktų. Iš tikrųjų, čia gali būti nebūtinai ir jaunimas, čia tiesiog turi būti kažkokios savybės, kurių jie norėtų ir jų kažkoks gyvenimo stilius, gyvenimo būdas. Tai va čia reikėtų apie plėjerius. Įsivaizduokit, jūs esat žaidėjas. Ne, čia jums reikia įtraukti, čia nebūtinai tie, kurie sportuoja, jeigu šitą pasirinkat. Jo, jūs gal va čia vat brainstormingit ant šito, pieškit, darykit, dėliokit, iš popieriaus lankstykit ir po to pabaigoj sugrįžkit užpildyti tik tai šitą. Va, jūs jau matau daro 3D prototypingą, ne? Jo, turim. Tai vat kas čia yra? O jūs ką pasiėmėt, šiukšlės ar... Šiukšlės? Šiukšlės ir pensijos. Ok. O jūs ką pasirinkot? Šiukšlės. Šiukšlės. O jūs ką pasirinkot? Šiukšlės. Geras. Visi pasirinko šiukšlės. Tik tai jūs pasirinkot sveikatą. Geras. Įdomu. Tai gerai, kadangi dauguma pasirinko, uždėsiu šitą paveiksliuką. Taip, jūs turit nedaug laiko. Iš tikro...
paskutinį Ne, tai vėlgi apsibriežti tą sveiką gyvenimą, ką mes į tai įtraukėme. Čia kas tokį pastatė prototipą? Siaubekas su lūžiu. Taip pat jaučiamas. Niekada nebus toks, kaip buvo. O, velnis. Labai trapi būsybė. Sorry. Čia tai buvo. Čia buvo žaidimo kertinis elementas. Da, čia buvo visa veikimo schema. Ne? Čia, čia ateina vartotojas, jisai pereina šitą lygį, tada nusileidžia žemiau, jeigu nesportuoja, ne, tada dar žemiau. Čia kitas serialas. Jo, bet iš principo kodėl? Vat, visi dažniausiai sako, vat, kad taškai kaupiami viršų. Bet gali būti ir kaupiami žemyn. Tai yra žmogus rytasi po truputį žemyn, jeigu jis nedaro kažko. Nes, nu, elementariai jūs pagalvokit, va, aš pradėjau sportuoti, aš užsipumpavau ten 10 tūkstančių taškų kažkokio, ne? Ir po to aš nieko nedarau. Tai tada reikėtų iš manęs atiminėti. Jeigu per kažkiek laiko aš nebeatnaujinu, nes tai yra įprotis. Tarsime, antru atveju jūs ugdot įprotį. O įpročiui išugdyti reikia labai sisteminio, sakykime, proceso. Jis negali būti trendam, pavyzdžiui. Išbėg šiandien pabėgiot, gausi dovanų ten kažką. Nu, išbėgau, gavau, viskas užtenka. Tai turi būti tas įprotis, kad tu ir šiandien turi, ir rytoj turi, ir pory turi. Nu? Palyginsim, ką jūs subrainstorminsit su praeita grupė. Ten buvo dvi neblogos idėjos. Šito jūs nežiūrėkit. Kostų ir revenius... Mes apie platformą. Ja. Čia šiuo atveju tai neturi reikšmės. Niekam nereikia inspiracijos. Inspiracijos niekam nereikia. Nereikia, nereikia. Jo, jūs iš karto, kai kalbat, jūs iš karto rašykit, čia mintis, čia juodraštis jūsų šitas, jūs čia galit brainstorminti, grupuot, vat sakot, eksplorinti gamtą, tai rašykit iš tikrųjų, nes pamiršit po to tas idėjas, tiesiai išviesiai, rašykit, grupuokit ir junkit į vieną sistemą. Ne, šitie popieriai skirti tam, kad rašyti ant jų, o ne kad gulėtų. Jūs žiūri, labai bijot rašyti ant spalvotų popierių. Gražus, ane, toks ryškus, kaip flamasteris. Galit klijuot, tada nesugadinsit. Tai va, ten su šiukšlių išmetimu.
Gal jau man išsijungti, čia aš vaikštau traškinu. Nes dabar aš nieko nesakau. Tie pasiūlymai gal gerai pas, aš nežinau, ne aš darysiu. Supratau, gerai. Jūs prisiminkit pirmą šios dienos paskaitą. Ką tas bičius pasakė? Ar atsimenat? Pirmą šios dienos paskaitą. Ką jis pasakė apie inovacijas? Nereikia sudėti kartu esame. Taip, jis sakė, paimti ir sukombinuoti. Va čia vat ir yra, iš tikrųjų. Čia tik tai labai mažas šriftas, nu nepavyko man didesnio padaryti. Gerai, gal jum padės idėjas generuoti. Girdėjot apie šitą žaidimą? Girdėjot apie šitą žaidimą? Džordžo gyvenimas. Niekada? Tai yra, Lietuvoje kažkodėl nėra nusipirkti, nežinau kodėl. Esmė yra labai paprasta, kad iš tikrųjų Lego sugalvojo, kaip sužaidybinti vaikams, sakykime, žaidimą, kaip padaryti aplikaciją ir parduoti daugiau kaladėlių, nes Lego biznis yra kaladėlis. Ir kai jie kūrė aplikaciją, negalvoja, kad čia fun ir taip toliau, jie galvoja, kaip daugiau parduoti. Tai vat ir čia parašyta. Life of George ir tu vat turi nusipirkti App Store aplikaciją ir naudoti šitas detalės. Nes esmė yra tokia, kad, na, štai, tarkim, jūs, tu aš įjungsiu, gal įsijungs. Turėtų atsirasti. Tš. Na, kodėl neįsijungia? Veikia. Va. Atsirado. Čia truputėlį ištampyta. Taip, mes surasim tą, sakykim, štai, Life of George. Žodžiu, esmė yra tokia, kad, na, jūs, tarkim, pasirenkat kokią nori šalį, na, pavyzdžiui, Australiją. Ir štai, va, jums duoda užduotėlę sudėti kažkokią figūrėlę iš 2D. Tai yra plokšti, 2D. Ir, na, tarkim, paimsim klaustuką, va, kas čia yra, nežinau. Biški. Kas taip? Nu va, ženklas kengūros, tarkim. Jūs sudėsit ir tada jūs padėsit, va, tarkim, ant lentos. Nu, aš, tarkim, padedu, va, kaladėlę, kad man parodytų, kad aš nesąmonę darau. Žodžiu, ir aš tada nufotkinu.
jisai nuskanuoja, sako, ne, žodžiu, negerai. Jeigu būtų gerai, jis man duotų taškų ir taip toliau. Ir aš va taip atidarinėju, keliauju po visus lygius, labai daug ką pažįstu, galiu savo sudėti. Ir kas yra įdomiausia, kad, to aš pasižiūrėsiu, žmonės yra sukūrę daug daugiau įdomesnių figūrų. Ups, reikia pasvardo, dabar aš galvoju, pažiūrim. Ne, tai noriu aš jums parodyti, user gallery, va. Sakykime, ko tik žmonės yra neprikūrę, to įsijungs. Tai jūs pamatysit, va, čia žmonių sukurti iš tų pačių detalių ir tu gali juos irgi sudėdinėti ir rinkti taškus, sakykime, ir supermenai, ir va, Angry Birds, iš tų pačių detalių padaryti. Ir žmonės įsitraukia ir kūrė įvairiausias. Va, ir Supermenas, ir Pakmanas, ko tik norit, ir arbūzas, va, bei, ir viskas iš 2D padaryta. Ir labai sėkmingai veikia šitą programėlę, ir žmonės iš tikrųjų, va, kaip Lego sužaidybino tą procesą, kad sukūrė aplikaciją, kad žmonės konstruotų ant greičio ir ieškotų naujų, sakykim, sprendimų ir naujų idėjų. Jie dar turi irgi papildomą tokią, vadinasi, brain, kur yra galvosūkiai, kur tu gali tiesiog, kažkodėl nerodo dabar normaliai, kur tu tiesiog gali vat, suki ratą ir ten, tarkim, iškrenda tau koks nors kvizas, tarkim, žodžiu, loginis, pavyzdžiui, išdavinys, štai, va, ir turi atspėti trečią, ant greičio, ir sudėti, ir nufotografuoti, ir gauni taškus. Tai va, tai čia, sakykim, yra Lego idėja, kaip jie žaidybina fizinį konstravimą vaikų. Tai gal jums kokių idėjų kils irgi? Kaip galima kažką tai daryti, fotkinti, atspėti, rinkti taškus, dėti online ir taip toliau? Atsiprašau, kad pertraukiau, aš jums norėjau dar vat, duoti idėją. Ką galima padaryti per pusvalandį, tas yra gerai. Vis tiek turim reikalą su šabloniniu mąstymu per pusvalandį. Nepavyks turėti to, kas yra nešabloniško. O čia neparašyta, iš kur yra? Iš kur, kas būtent? Studentai. Nėra? Žmonės, ne. Tik tai pavardės, ne? Supratau. Kas per auditoriją? Nedaug ar daug? Ne, turėtų būti žmogus. Kaip jūs gražiai surušiavot, žiūriu, taip sistemiškai. O gal kaip tik tada turėtum negauti taškų jeigu tavo sumišku. Aš kažką tik gauni dabar vėl. Tu gal mažiau gauni, tu tiesiog gauni gal. Ja, tai jūs turėjote rinktis antrą. Jūs turėjote rinktis antrą temą ir sakyti. Bet kad čia prikrovė, mums tik, kad jie neėmės. O kodėl sulčių neėmėt?
tai ėmė. Kas pasis ten tą ranką tempė į Coca-Cola? Kas geriau? Buvo vandens, sulčių. Gazuoto nėra. Kolas kanangi daugiausiai. Manau, čia daugiau idėjų rasit negu anam žurnale, man toks jausmas. Gal kokį žaidimą surasit? Žaidimų čia galit surasti šiaip, tai yra. Žaidimų? Ne, nu, pasižiūrėt, kokie yra žaidimai. Kaip, ne, nu, koncepcija, bet jūs ją turit sudėlioti pagal elementus. Nu, vis tiek, tuos LT elementai turi būti toj koncepcijai, sakykime, aprašyti. Taip tariant, kaip viskas veikia, kaip taškai skaičiuojasi. Mes dar negalim traukti šiukšliadėžės iš mūsų. Pagaminot aplikacijos prototipą, ne? Reikia tik mygtukus sudėti. Beje, aš turėjau vieną, kuris pagamino visą ekraną su visais šitais, ten kas veikia ir taip toliau dėlioja. Buvo visai įdomu. Jo, tokį didelį, kaip nešiojama ir ten žiūrėjus paspaudė, ten atsiranda trikamis. Ir aš turiu dabar dirbti, kad padaryti. Bet tai nebūtų sveikatos gerai. Bėgai 10, kai dabar iki 20. Tai žinai, tas challenge'as, nu, gali nebūti taip, kad viskas toj vietoj 10, nubėžiu 20. Bet jūs turit visą paletę sveikatinimo. Jūs nebūtinai bėgimas vien. Mes tiesiog... Jo, sportas, bet kuria prasme. Kaip pavyzdį pasiemam. Nes gali būti ir sportas, ir maistas, ir ten, sakykime, atsidaro skirtingi, gali būti skirtingi paketai žaidimo. Jeigu tu nesi žaidėjęs, Sulūžo, ne? Devices. Čia visi baigė? O kam rū daugiau veikia? Tai kitą kartą aš jums duosiu sužaidybinti finansinį savarankiškumą. Kaip žaisdama žaidimą tampi finansiškai savarankiškas. Yra labai geras. Geri žaidimai, pavyzdžiui, biudžeto planavimas savo. Jie visio kaip žaidimas, programėlės, visokios. Bet ar yra ta konkurencija, kur tu gali žiūrėti, o aš geriau valdau negu kaimynas? Rimtai? Taip. Bet tai, pavyzdžiui, kaip finansų rinkos, tai irgi yra žaidimas. Kuria prasme? Kaip biržoje, pavyzdžiui. Nes tu niekad nežinai. Nu, ten lošimas iš principo yra. Taip, tam tikra prasme, jo, atitinka tos kriterijus. Nors ten yra irgi apibrėžtos taisyklės, yra, sakykime, ten ta aplinka sukurta, kurioje tu negali veikti priešingai, negu yra numatyta. Jo, yra, jo, taip, tai yra, bet tai yra šansų daugiau žaidimas. Tas kaip domino, tu gali ir savo žinias naudoti, bet dažnai gali būti šansas, kad vat vieną dieną tau nukrito, tada tu turi galvoti, ką tu darai, kokią didį tą domino, kad toliau tęsti žaidimą. Tai taip, iš principo tai yra žaidimas. Už tai ir sako lošia akcijų rinkoje. Yra toks išsireikyti. Dažnai, sakant, surinkos, kad dažnai varo, pavyzdžiui, ar ten kažkas taisyklės negalioja. Neveikia. Ten dažniausiai azartas yra, įsitraukimas, nu, aišku, žinios jas duoda savo ten, bet...
yra vienas iš tų lošimo instrumentų. Taip, kada čia dabar baigėsi? Dabar baigėsi programa čia pradžioje, jau po 10, po 5 minučių, po kažkai reikėtų Coffee Pro. Ir reikia į trečius rūmus. Antra dirbtuvės sesija. Tai bus apibendrinimas dabar taip. A, tai penkta, a. Tai gerai, man jau reiks baiginė. Gerai. Tvarkoj, man laikas išvarvėjo. Dar ne. Dar dvi minutės. Finalizuoti koncepciją. Pažiūrėsim, ar jūsų kolektyvas geriau pasirodė negu prieš tai buvęs kolektyvas. Kadangi visi susidomėjo čiukšlėm, tai bus ką palyginti. Išskyrus jūs, tai jūs jau vienareikšmiškai esat kitokie. Aš dėstau universitetuose ir konsultuoju inovacijų vadybos. Nu ne, aš ten turėjau tokią planą mokslinę veiklą daryti, disertacijos, bet dabar šiek tiek kitaip darau, bet šiek tiek bus su žinių perdavimu, žinių perdavimo žaidybinimu. Ir aš ten esu tok Sirius Play, Lego Sirius Play facilitatorius irgi. Ten, sakykime, verslo procesų žaidyba. Daugiau. Verslo procesai susijęs su Lego? Ne, tu su Lego kaladėlėm tiesiog kuri strategija, ten dar kažką, tai sprendikom kolektyvo problemas. Yra tas Lego Sirius Play. Galima Google įvest Lego Sirius Play. Lego rimti žaidimai. Taip, Lego visada yra rimti žaidimai. Jo, tai vat pavyzdžiui, klausimas jums. Ką reiškia? Kas čia yra? Čia yra... Kaip šitas daiktas galėtų paaiškinti jūsų žaidimo koncepciją? Šitas daiktas paaiškina gyvenimo koncepciją. Bet man įdomu, kodėl vat šitas daiktas yra panašus į jūsų žaidimą. Tai yra labai susijęs su sportu ir pasiekimais. Yra... Tai reiktų čia žiūrėti, ne veiksmas vyksta čia. Visai gali vykti. Tu gali lipti ir paskui nusiristi, reikti čia ir kitą pusę. Galų gale gali labai aukštai užkilti ir po to atsitrenkti sieną, arba visai nusirti. O tai siena, tai kas būtų ta siena? Kada siena? Tai, kad tu tiek išsakai, kad tu nebeturi jėgų. Nu va, jūs net nepasiruošę šnekat. Nu, kokie mes faini, mes sugevame nepasiruošę. Tai aš tą turiu omeny, kad jeigu dar vat, pasiruošti, dvi valandos pasiruošimo kalbėti, tai po to galima labai normaliai kalbėti. Dabar jūs, tarkim, be pasiruošimo jau man pradedat pasakoti metaforas. O jeigu dar pasiruoštumėt, tai iš tikrųjų jūs galėtumėt labai... Jeigu aš pasakyčiau sukonstruok, pavyzdžiui, savo žaidimo koncepciją, jūs iš karto jį padarytumėt. Nu, po kokių dviejų valandų, vat, tokio kalbėjimo, lipdymo, viskas, tu pradedi, tada automatiškai dėlioji ir tiesiog iškart randi atsakymą. Tai va čia vat yra... Žaidimas lengviausia, o kas lengviausia? Kaip? Kas žaidimas lengviausia, kuria žaidimas? Kas yra lengviausia? Nėra tokio lengviausia, sunkiausia. Šiaip iš tikrųjų viskas yra sunku, a gal lengviau yra surasti taškus, tai yra aplipdyti mechaniką, lygius, taškus ir taip toliau. Sunkiausia yra pamatyti tą elgsenos pokytį, ką tu nori, kad žaidėjas darytų ir kaip jis elgtųsi, kokias savybės jis įplėtotų. Kai tu tai turi, tai tada tik galvoji, vat, statuso taškai, kokie nors garbės taškai, ten pasiekimų lygis, ten šitų pastangų lygį gali vertinti, jeigu tu matuoji, kaip dažnai jis daro, ar tu tada jam duodi už tai. Tai va čia yra lengviau užvilkti tą drabužį ant viršaus, negu sugalvoti pačią sielą žaidimą. Gerai, tai viskas, game is over. Gerai. Noriu išgirsti jūsų konceptus. Nuo ko pradėsim? Kas mano, kad turi iš tikrųjų recyklingo revoliuciją?
žaidimą, kad mes visi pagaliau, kaip pasakė švedų pranešėjas, numeris vienas, mes iš tikrųjų prisidėtumėm prie gamtos. Kas pradės? Jūs dar rašinėjat, jūsų labai tvarkingai sudėliotas. Nu, rieškit. Klausom. Concept number one. Kas, kokia yra jūsų esmė žaidimo? Mūsų esmė yra, kad mes negamifikuosim šiukšlių šitą rinkimą, o jį kaip čia krepšinetizuosim. Tai, kur man tai girdėta? Tai turbūt ir kitas grupės. Ne. Turės panašių, gal neturės. Tai va, tai esmė, kad tu naudodamasis augmented reality, Google Glasses, tu matai šiukšliadėžę ir kai tu užsidėjęs akinius, tai tu ant šiukšliadėžės matai krepšinį, įmeti šiukšlę ir ta šiukšliadėžė kaip ir yra išmani. Ir jinai pagal barkodą atpažįsta, ar tu pataikiai mesdamas į tą šiukšliadėžę ten tam tikrą šiukšlę ar ne. Ir pagal tavo pataikymo procentą, ten yra lyderių lentelės. Žalias, žalesnis, žaliausias. Jo, čia yra prizai, žalias, žalesnis, žaliausias. Tai kas yra jūsų žaidėjas? Mūsų žaidėjas yra lietuvis. Ne, nu tai aš suprantu, ne australasgi, bet... Iš principo... Ai, žaidėjas, ta prasme, kad čia būtų kaip ir rajonų lygos varžybos, kad ten Antakalnis turi geresnį pataikymo procentą ir laimė prieš Šeškinę. Čempiončipas. Ok, bet jisai kokios savybės pasižymė ir ko jisai siekia žaidime? Jisai siekia laimėti, sakykime, biletą į tikrą krepšinio čempionatą. Bet, nu, laimėti biletą jis gali ir nusipirkti. Nu, klausimas... O jeigu jis yra neturtingas, nežinau, jis... Tai jeigu jis turi Google Glasses, tai jisai... Ką žinau, gal nupirkti, arba kad Štai, kai mes pradedam galvoti, iš karto pradeda lysti įlai iš maišo. Tai vat, visų, sakykime, šito proceso esmė tikrai identifikuoti žaidėją. Ir kokios, vat, kodėl jisai norės mėtyti šiukšlės į konteinerį, tai reiškia, ką jis tom siekia. Ir va čia vat, ir yra kertinis žaidybinimo elementas. Pažinti žaidėją taip, kad žaidimas tiesiog automatiškai, jis gali šaškiam žaisti iš perdirbtų kamštelių ir tai gali būti žaidimas, sakykim. Bet jis nori žaisti šaškės, jis tiesiog trokšta žaisti šaškėmis. Žinot, čia kaip ten alto, gal į biletą labai didelę konkurenciją. Supratau. Antrą kartą girdžiu jau šiandien salėje, kad viršuliškė su justiniškėm baisiai nori konkuruoti šiukšlių rinkime. Aš kažkaip labai tom abejoju, bet jeigu toks trendas pastebimas, tai kaip? Gal perspektyviai. Jo, jau antrą kartą girdžiu, kad vyks tarp rajoninės rinkimo irgi su išmaniais konteineriais, ten žodžiu, QR kodais ir taip toliau. Tai va, dėkui, dabar mes pasižiūrėsim, ką jūs turit. Dabar? Taip. O tai kada, rytoj? Prašom. Įdėmiai klausom. Mes pradėjom nuo to, kad išsigryninom, ką mes norim, padėti, mesti šiukšlės ir jas rūšiuoti, tai nusprendėm, kad viena didelių problemų yra festivaliai ir jau neblaivus jaunimas festivaliuose. Nes jie dažniausiai ir meta viską visur aplinkui. Tai galvom, tai kaip dabar išsprendėsite reikalą ir sugalvom. Ypatingai, kas dažniausiai išmeta, tai vyrai, berniukai, jaunuoliai, nu. Ne moteris, kad ir neblaivas, bet dažniausiai susitvarko. Tai gal kas patinka tiem vyrukam? Jie patinka parodyti savo jėgą, ar ne? Vienas vyras nori būti sužiūrėti. Ir galvoju, kaip čia dabar nereikėtų išnaudoti? Tai išnaudoti taip mes nusprendėm, kad tame festivalyje prie kiekvienos šiukšliadėžės turėtų būti taip vadinamasis tos bokso kiaušės. Jo. Ir kame visas yra kampas, kad žmonės tomis boksakriaušėmis naudosis, norėdami išbandyti savo jėgą, o tam dar turi įdėti savo skarbonkę, pavyzdžiui, nuo laus ant tos boksakriaušės, kuris, kai bandai jėgą, tas skarbonkė nukrenta, dar susipliuškina ir išsikrenta į šiukšliadėžę. Tai va, dabar tai yra dvigubas sprendimas ta prasme, kad mes sutaupom šiukšlių vietos ir dar šiukšlė yra išmetama, nes turi žmogus motyvaciją dabar
nu, net tiesiogiai, bet aš šiukšlę tenai nunešti. Tai kaip mes informuosim tą žmogą? Tai informuosim jam prieš perkant bilietus, kai jis atvažiuoja festivalį, kad čia, wow, vyksta competition. Ir po kito, kitą dieną mes išrinksim ten stipriausią rūką šitam kempe. Tai vienas dalykas, kad dabar, nu, jie viena žaidybinė prasme, mes tai tikimės eis tiesiog ten jėgos pasibandyti, nes fan. Bet kadangi mes dar renkam stipriausią, tai jam bus motivacija dar ne tik savo skarbonkę įmesti, ne? Nes ten kuo daugiau kartų duži, tuo daugiau taškų gauni. Tai dar iš kolegos vieną kitą paims skarbonkę irgi nuneštas, kuris tingi ten eiti ir išmesti, ar ne? Tai va, o kitą dieną mes ten, tam, kad mes dar skatintume kempusę visgi naudotis tą mūsų boksakriušę, tai mes ten sakysim, turėtų būti kažkoks apsas, kur žmogus prieina prie tos boksadaužės, ir susiregistruoja, kad aš čia dabar trenkiu, ir pavyzdžiui, ten festivalio metu, na scenos, ten koks nors Mikutavičius sako, o dabar laimi ten Petras Petrauskas, kas gali jį aplošti? Tai va, ir taip mes vis priminsim tą naktį, kad va, jo, varyk, išmes savo skarbonkį ir pasinaudok boksakriaušę, o kitą dieną, tai ryte ten visas kempusas išrinks laimėtoją pagal tą didžiausias taškų skaičių ir ten mes sakysim, kad atvyksta Madonna ir su tavim padainuos. Nu tai va, tai tokį mes galvojame pasprendimą. Nu puikiai idėja. Kaip per tokį trumpą laiką, iš tikrųjų, na, sakykime, labai tiksliai pasirinkta siaura nišinė vartotojų grupė. Na, kad va, festivalis, tam tikra erdvė, kurią paversim tam tikrą žaidybinę teritoriją. Tai labai viską teisingai sudėliojate. Iš tikrųjų, reiktų šitą idėją normaliai plėtoti, ją, sakykime, apjungti su koncertų organizatoriais, pasiūlyti, tarsime, prašau, vat, galit labai sėkmingai. Jo, nes iš, ne, tai labai logiškai sudėlioti visi akcentai. Būtent apjungimas, ten, aišku, gal ne visi ten daužys, bet iš principo, kad fanas garantuotas, jeigu dar ten techniškai padirbėsit, kad aš save matysiu ten, sakykime, tam tikram leaderboard'e ar kažkur ir ten, vat, kažkur bus publikuojamas ten ir taip toliau. Tai kaip per pusę valandos ar 20 minučių laiko, super. Ja, 15 minučių konstravo atlego. Gerai, aš laiko neturiu, jūs dabar drioktelkit. Gerai, tai aš trumpai papasakosiu. Mes irgi pasirinkom tą šiukšlių visą rūšiavimą, ne? Ir mūsų tikslinė grupė yra tokia labiau daugiabučio miesto gyventojai, galbūt netgi labiau orientuojamės į pensininkus, kadangi jie nerūšiuoja tą šiukšlių, dažniausiai jauni žmonės daugiau mažiau, gal šiek tiek labiau šiandien, tu visai kiti mažiau rūšiuoja. Bet pensininkai iš viso nerušiuoja, nes ten visokios samos patyvarės ir taip pat panašiai. Yeah, yeah. Tai sugalvojom tokį dalyką, tai konkursas vyks, pas mus du konkursai būtų. Tai pirmas vienas žaidimas, kad kai rušiuoja šiukšlės, tai tarp laiptinių vyksta battles, challenges tarp laiptinių. Ir ta laiptinė, kurį nugali, savaitės galia, jinai gali nemokėti už šiukšlį išvežimą. Kiti sumoka. Kiti sumoka. Vyksta maždaug tokių principų, kad kai tu prieini prie, ten irgi smars šiukšliadežės, visas tu stoji, nu kaip be jų. Pensininkams, ypač aktualu. Tu vedi kodą. Taip, pensininkui. Vienu idėjom parašysim, nu kad tu vedi kodą. Atsidaro tada to šiukšliadežės, ten submeti tas, tu surušiuoji šiukšlės, sistemas, nu, smart sistema, kaip nekaip, viską nustato ir teisingo šiukšlės, mes tuos kiek kilogramų ir panašiai, barkodus prie to pačio, kai pažiūrė, tai kiek gyvenė. Parodo, kaip išleidė šiukšlės. Jo, nupeta viską iš šitą į apsą, kad pažiūrėjo, ar sveikai gyvenė. Pensininkam. Maitinėsi, nu, tai reikia, kai jos reikia modernizuoti, kaip sakė. Tai va, ir, nu, kaip minėjau, savaitės galia, ten tie nemokia. Ir dar nusprendėm, kad dar mažiau mokėti už tą visą šiukšlių išvežimą. Tai tokį dalyką dar tokį pastatyti šalia dviratį, ten jau toks asmeninis challenge'as vyksta. Jie mina tą dviratį, ir jis, nu, ten viskas mechanizmas toks, jis jau nelabai smart, tiesiog mini ten. Vėlau. Čia vis dar pensininkai. Jo, jis tik atės pakuos. Tai va, aš ačiū, minas atvyrakis, mechanizmas veikia, jis viską presuoja, kad nu šiukšlių mažiau būtų.
planai, kad reikėtų ir kas laimė tą challenge, jie turi kodus įgėmas asmeninius, ten, pavyzdžiui, po mėnesio, po kažkiek laikom savaitės, čia reikia dar galvoti visą tai, koks protingas yra laiko tas mėnesis tam konkursui, žaidimui. Tai vat pirmas trys vietos laimė tam nuolaidės euro vaistinė. Jis jau turbūt būtų padaryti nemokamą šitą. Supratau. Jau šitą idėją su pensininkais ir kažkodėl pensininkai tarp laiptinių kubojo irgi turėjo prieš tai vat, tą pačią vat, idėją. Kažkodėl vat, susišaukė, sakykime, šablonis masmas. Nu, jūs trumpai apie sveikatą. Nu, mums reikia... Esmė kokia jūsų? Padaryti sveikatingumo skatinimo sistemą. Tai mes pasirinkom iš tikrųjų labai paprastą būdą. Žinom turbūt, kad yra tas Nike Run. Yra. Appsas, bet jisai turi jūs... tokius trūkumus, kaip iš esmės nėra naudos iš to taškų rinkimo. Ir mes sugalvojom pridėti tą naudą tokią, kaip ne tik kad skatinti tą sportavimą, bet ir skatinti Nike pardavimus. Tai aišku, ir taip pat šių dienų aktualija, gal žinot, yra tas Beer Challenge, kur ten... Ar ten visokia kitokia challenge, kur tu nustatai, kad išgersi, tarkim, litrą degtinės per vienu užsigerimu ir pasakai trim draugam, kurie irgi turi padaryti tą patį per parą, jeigu nepadarys, jie tau liks kalingi ten litrą laus ar dar kažką. Nu, tiesiog dabar tai yra populiaru. Tai čia lygiai taip pat veikia to pagrindo appsas. Tarkim, tu nustatai, kad tu nuvažiuoji 10 km su dviračiu arba nubėgi. Ir appsas tą išmatuoja, nu, nes ten Nike šitas technologijos gali. Ir tu pasirenki draugus, kurie turi padaryti tą patį arba daugiau. Automatiškai gauni tada taškų ir tu, ir tavo draugas. O už tos taškus tu gali paskui kaupti nuolaidą ir e-shop'e, tarkim, Nike'o nusipirkti ten sportbačius, kamuolį ar bet ką, kas tave domina. Nu, tai čia vienas iš daugybės niuansų, kurios galima plėtoti. Nenori labai daug užsipirkti. Jo, tai jūs labai taip komerciškai pasižiūrėjot, žodžiu, išversim taškus į prekes ir tai šiuo atveju čia vat, buvo tas vat, mano, kad žaidyba tai nėra marketingas. Tai čia šiuo atveju Nike'o idėja yra, kad žmogus atsistotų ir išeitų bėgti. Nike'as tam sukūręs programą, ne kad parduotų Nike'o produktus. Ir dėl to jinai yra viena iš sėkmingiausių žaidybinimo keisų, dėl to, kad tai nėra Nike produktų pardavinėjimas. Tai yra tiesiog fizinis žmogaus judėjimas. Nike sako, kad vat, su mūsų programėlė tu eik ir judėk, bet ne, ten produktų nėra pardavimo, jokių už taškus nieko negali. Tai vat, žaidybinimą ir komerciją reikia šiek tiek atskirti. Tai yra daugiau elgsena, keitimas ir taip toliau. Gerai, ačiū, aš užtempiau laiką, jau mane numuš, matau, akimis šaudo. Game is over. Jūs pasiekėt pirmąjį lygį. Juhu! Paplokit patį savo.